Taigi, smūgiai rankam ir kaip juos atlikti. Aišku, bet kokį smūgį vėlgi reikia treniruotis. Ir kuo ilgiau treniruojatės, tuo jūs jį efektyviau atliksite ekstremalioje situacijoje. Tačiau, galbūt mes neturim laiko treniruotis, nėra laiko nueiti netgi į sporto salę, tiesiog padaužyti bokso kriaušės, ką mes turim turėti omenyje. Turėtumėm pamiršti smūgius kumščių. Kodėl? Nes norint smūgiuoti sugniaužtų kumščių, mums reikia treniruoti ranką, kad ranka priprastų, nes mes galime ją tiesiog susižaloti. Galim smūgiuodami pasukti riešą, gauti riešo traumą, galbūt pataikyti užpalikui į dantis ar kietesnę sritį kaip kakta ir tiesiog sulaužyti krumplius, vėlgi riešą. Taigi, mes smūgiuojame delnais. Tiesiog elementariai ištestų delnų, smūgiuojame tiesiai. Kodėl tiesiai? Labai svarbu trajektorija. Todėl, kad smūgiuodami tiesiai ištestą ranką, mes turime trumpiausią trajektoriją ir galim greičiausiai ir lengviausiai pasiekti savo priešinį. Smūgiuojame į veidą, mūsų orientyras turėtų būti nosis, makras, jeigu žmogus yra pasisukęs arba taip gavos, kad mes pažengėme šiek tiek už jo arba iš šono, turėtume smūgiuoti į ausį. Šis smūgis yra be galo nemalonus, nes mes šiek tiek prarandame orientaciją erdvėje ir tiesiog pradės penkti ausyse. Smūgis į nosį beje irgi yra labai efektyvus, nes veikiausiai žmogui pradės pirėti ašaros, netgi nuo silpno smūgio, galbūt jūs jam paleisite kraujus ir jis tiesiog išsigas kraujo, kuris eina jam iš veido. Taip pat viena silpniausių žmogaus vietų yra kaklas. Į ją, žinoma, reikėtų smūgiuoti adekvačiai. Aišku, kiek įmanoma adekvačiai smūgiuoti ekstremalioje situacijoje, nuo kurioje priklauso jūsų gyvybė. Taigi, jeigu jūs esat puolamas, kaip jau minėjau, smūgiuojate delnu į veidą, galbūt gerklę, ir stengiatės neapsiriboti vienu smūgiu. Turite tai daryti labai agresyviai, smūgiuoti greitai ir stengtis padaryti kuo daugiau galimų smūgių. Vėlgi, turime neužsikabinti už to smūgiavimo žmogui galvą, turime žinoti, kad mūsų tikslas yra pabėgti ir išvengti tolesnio kontakto. Kad žmogus, tarkim, jeigu man smūgiuoja tą neįveidą, abiem rankom, vieną po kito, kad jis neturėtų laiko suimti mūsų rankų ir galbūt padaryti kažko kito. Taigi, elementariai turime kuo greičiau prasmūgiuoti žmogų į veidą ir palikę į toj situacijai, kada jis bando atsipeikėti nuo to, ką mes ką tik padarėm, sprukti.